Labas rytas, čia aš Mindaugas Stonkus, sveikinuosi su jumis iš Zanzibaro salos ir šiuo metu mes esame ekskursijoje, kurioje lankysime Jazzani mišką. Jame gyvena tik tais čia Zanzibaro saloje aptinkami raudinėjai kolobai. Tai tikrai bus spūdinga pamatyti, o šiandien dar planuose yra aplankyti Stone Town ir Prison Island, tad likite įsijungę. Pradėjo stipriai lyti laukę. Bet ant galvų beveik nelyja, net nesijaučia. Eik pusau. Jazzani miškas susideda iš trijų dalių. Pirma yra užauginta žmonių, daugiausia britų atvežtų nevietinių medžių. Antra dalis yra natūraliai auganti. Ir trečia dalis yra mangro medžių. Tai yra medžiai, kurie auga vandenyje, o čia visur yra jūros vanduo. Tad šie medžiai yra prisitaikę augti sūriame vandenyje ir jiems nebaisus. Be to, jeigu tau patinka šitas mano kuriamas turinys, prašau, prenumeruok mano kanalą, padėsi man be galo be krašto, o tai yra tikrai nemokama ir aš būsiu labai dėkingas. Gerai, kad ši parko dalis yra pritaikyta turistams ir netenka klampoti per šias sūrias pelkes. Pasisekė mum pamatyti raudonosius kolobus, tačiau turėjom išeiti lauk iš oficialios Jazzani miško teritorijos ir truputį gatvę paėję suradom jų vietą, kur jie čia gyvena. O policija daro čia reidą, vat, tikrina visas mašinas važiuojančias pro šalį. Grįžtam atgal į autobusą ir jau važiuosim į sekantį mūsų kelionės punktą. Sekantį mūsų stotelį yra prieskonių plantacija. Čia truputėlį pasivaikščiusim su vietiniais gidais, kurie parodys mum, kokie prieskoniai yra auginami čia Zanzibare. Bet kaip supratome, daugumą jų čia yra atvežę iš Indonezijos ir tai padarė arabai dar 19 amžiuje. Mes vaikščiojome po prieskonių plantacijos teritoriją, sustodami vis prie skirtingo augalo. Iš pradžios būdavo sunku pasakyti, koks šie prieskonis galėtų būti, bet kai vietinis vaikinas nuskindavo lapą ar atpjaudavo dalelę, patrindamas tarp pirštų, duodavo pauostyti, pasidarydavo žymiai aiškiau. Buvo tikrai įdomi patirtis, nors ir ne viską pavyko atspėti. Mums paaiškino, kodėl tikra vanilė labai brangi. Štai matote jos medį. Pasirodo, ji yra kaip vijoklis ir norint tinkamo augimo reikia kasdieną rankomis koreguoti jos atramas. Tik Madagaskare auga medžiai, kurių dėka ji natūraliai gali įsikabinti ir plėtotis be didesnio žmogaus įsikišimo. Stebėjome ne tik prieskonius, bet ir įvairius vaisius bei kitus augalus būdingus Zanzibaro salai. Baigus pasivaikščiojimą, vietiniai mus vaišino šviežiais kokosais, iš kurių skaniai atsigėrėme. O po to surengė mini pasirodymą su lipimu į palmę ir dainomis. O palmė pasirodo buvo ne šiaip kokia, bet pati aukščiausia apylinkėse, tad pasirodyme netrūko ekstremalaus prieskonio. With the ring. Mus papuošė iš palmių lapų darytais papuošalais. Netgi teko darytis fotosesiją. Pasiūlė norintiems pabandyti lipti į palmę. Aš, žinodamas savo palmių lipimo patirtį, atsisakiau.
Bet Vytautas sutiko ir pabandė lipti, net teko jį stabdyti, kad nepersistengtų. Galų gale viščiukams atidavėm savo likusius kokosus, išspaudėm kelis kartus su vietiniu štangą ir jau laikas traukti į kitą kelionės tašką. Atvykome į Stone Town pležą, kuriame švartuojasi laiveliai plaukimui į kalėjimo salą. Štai ir mūsiškis. Nors kalėjimas čia ir stovi, čia kalinių taip niekada jame ir nebuvo. Britų pastatytas pastatas pusę metų buvo naudojamas kaip karantino vieta nuo geltonojo drugio. Tačiau pačią salą kaip kalėjimą dar prieš britus naudojo arabai. Čia laikė sukilusius prieš sistemą vergus. Neilgai trukus ir atplaukėme. Mes atvykome į kalėjimo salą, Prison Island vadinamą. Čia galime sutikti seišelinius vėžlius ir randami tik tais trijos vietose pasaulyje. Tai būtent čia, Zanzibare, Seišeliuose, iš kur jie yra kilę, ir Galapagų salyne. Gyvena netgi 200-300 metų ir čia iš keturių yra išsiveisę virš 100 netgi. Šie milžiniški vėžliai čia buvo atgaventi 1919 metais kaip dovana nuo Britų gubernatoriaus iš Seišelių. Jie greitai veisėsi ir netgi per 30 metų jų jau buvo apie 200. Bet žmonės įsigudrino jos vokti pardavimui į užsienį, arba maistui, arba vėl nežino, ką su jais darydavo, kol 1996 metais jų liko vos 7. Tada Zanzibaro valdžia truputį pakrapštė smegenis ir nusprendė imtis priemonių, įkūrė čia saugančią ir veisiančią šios vėžlius organizaciją. Tad dabar pavojaus jų išlikimui nebėra, tačiau šie vėžliukai turi kęsti pastovius turistų vizitus ir netgi fotografuotis arba pozuoti su jais. Atsisveikinę su vėžliais, pėdiname iki pačio kalėjimo pastato, kuris visai netoli. Apsilankėme čia kalėjime, tiksliau kas iš jo čia yra lygia, o dabar yra tiesiog turistinis objektas. O nuo jo visai gražus vaizdai atsiveria. Bet yra žiauri karšta ir drėgna ir viskas šlampa, maikės limpa, tai tikimės, kad gal pavyks dar kažkur tai nusimaudyti. Išsimaudyti dėja nebespėjom, bet štai mums jau siūlo Zanzibaro futbolo marškinėlių po $10. Dabar mūsų ekskursija yra po Stone Town, grįžom mes iš kalinių salos ir pasirodo, tas Stone Town nėra toks didelis, kilometras iš ilgio, kilometras iš pločio maždaug. Ir gyvena apie 32 tūkstančių žmonių. Ir, kaip suprantu, mes didžiąją dalį dabar jo yra peisim, tiesiog pasižvalgydami. Esu nustebęs, kiek čia yra veiksmo ir judesio. Tiek turistų, tiek vietinių žmonių, labai daug jaunimo. Visi čia šoka gatvėse ir užsiminėja savo reikalais. Tai smagu matyti. Stone Town'as yra Zanzibaro sostinės senamestis, kuriame sultono laikais būdavo prieskonių ir vergų turgus. Tanzanijai iškovojus nepriklausomybę, Zanzibaras turėjo savo autonomiją ir čia buvo jo sostinė. Miesto architektūra mena 19 amžių, jai būdinga svahili kultūra su arabų, indų bei europietiškais elementais. 2000 metais miestas įtrauktas į UNESCO paveldo sąrašą. Didžioji dalis Stone Town'o gatvių yra per siauros mašinoms. Reikia eiti pėstute, o vietiniai naudoja motorolerius ar dviračius. Pats miesto pavadinimas kilęs iš to, jog pastatams statyti buvo naudojamas koralinis akmuo. Išskirtinis šio miesto simbolis yra didžiulės medinės pastatų durys su indiškais arba arabiškais raštais. Gavome mes 45 minutės laisvo laiko čia Stone Town'e. Ir tikrai čia yra ką veikti, daug visokių kavinių, parduotuvėlių ir taip toliau. Mes apsilankėme Fredžio Merkurio muziejuje, čia vat man už nugaros kur. Bet iš tikrųjų $8 įėjimas ir nelabai ten tėra ką matyti. Nieko nėra išlikę, nei jo, kuris ten gyvendavo, nei lovos, nei kambario. Tiesiog yra sienos iškabintos nuotraukom, leidžia muziką ir aprašo jo istoriją šiek tiek. Mažiukai. Per savo laisvą laiką apsipirkę suvenyrų patraukėme toliau. Buvo nepakartojama patirtis pereiti miesto turgų, kuris konkuliavo veiksmu,
Įdomu pažiūrėti, kuo užsiima vietiniai ir kaip čia vyksta gyvenimas. Truputį neramu buvo dėl kišenvagių, bet visi likome su savo daiktais, o žmonės čia pasirodė draugiški. Prekių asortimentas tikrai nustebino. Na, aišku, netrūko atkaklių pardavėjų, kurie sekė ir siūlė savo produktus. Bet mes jau buvome savo suvenyrus nusipirkę, tai tiesiog žvalgėmės aplinkui. Matosi, kad naudoja rikšas kaip ir Indijoje. Ir galų gale mes priėjom savo autobusą ir baigėme savo šios dienos išvyką. Baigėm išsiruošti vakarienę ir šį vakarą viešbutis organizuoja specialų vakarą prie baseino su grill patiekalais ir bus būtent Zanzibaro vietinė virtuvė. Tai einam, parodysiu, kaip viską tai atrodo. Mūsų viešbučio Mapenzi Diamonds teritorija didelė, tad tenka nemažai pėdinti nuo kambarių iki restorano. Šį vakarą viešbutis tikrai pasistengė ir sukūrė mums ypatingą vakarą. Ne tik su vietiniu maistu, bet ir su gyva muzika. O maistas ne tik šį vakarą, bet visada čia tikrai aukštos kokybės ir labai skanus. Kasdien tiekimi grill patiekalai, o deserto asortimentas pradžiugina kiekvienas smaližių. Smagiai praleidome vakarą, o šiandienos pats patiekalas – mini burgeriukai. Lieka skanesnis kastelis net ir katinėlėms. Šokiais ir dainomis užbaigėme vakarą, bet to, jeigu jums patinka mano turinys, būtinai prenumeruokite kanalą, rašykite komentaruose, jeigu turite kažkokių klausimų ir važiuojam jau į kitą dieną. Išaušo nauja diena Zanzibare. Šiandieną ilsimės viešbutyje, čia turime labai gražų pležą, tad nusprendėme atostogio metu eiti iki koralinio rifo, kurį galima pasiekti einant pėstute mažame gylyje. Tenka įveikti 1,5 km į vieną galą, o tai yra tikrai nemažai šviečiant afrikietiškai saulei, be kepurės ir akinių nuo saulės. Tiesa, tai jau mūsų antras bandymas, nes pirmu pakilo vanduo ir teko grįžti atgal. Dažniausiai prisistato vietiniai pležo sargai Masajai. Ir norit jūs to ar ne, jūs lydi ir rodo geriausią kelią, demonstruoja, kur yra jūros flora ir fauna, bet mes šį kartą sugebėjome išsisukti ir ėjome be jų palydos. Pat parodau, kad eini, ir gali užlipti ant ežio bet kurioj situacijai. Ne, tiesiai nepraeisiu. Štai pasižiūrėkit, kas darosi ežių. Jau rimtas visai netoli, pažiūrės, ar eis per jį eiti. Čia galima pamatyti daugybę jūros vorų, kriauklių ir kitų padarėlių. Priejau galą, kur jau bangos lūžta. Štai kokia yra situacija. Pagal mane priejau dead endą čia šito vietoj. Ežiai. Eina savo, nežinau, per kur čia geriau reikėtų eiti. Sprendžiant rebusą, per kur eiti toliau, mane prisivijo Vytautas. Ir nusprendėme kartu nerti gilyn, apžiūrėti rifą po vandeniu. Vanduo po truputį kilo, o bangos jį buvo stipriai sutaršusios. Tad vaizdai po vandeniu nebuvo tokie ypatingi, kaip tikėjomės. Todėl nusprendėm traukti atgal. Apibendrinus įveikėme 3 km ežių minų lauke. Buvo tikrai įdomi patirtis, o vaizdai aplinkui tiesiog užburiantis. Tik nardymas truputį nuvylė, bet šiaip tikrai verta eiti, išbandyti savo jėgas, pasižvalgyti, kiekgi galima gulėti prie jūros tame pleže ir grukšnuot kokteiliukus. Pležo teritorija yra vieša, tad vietiniai čia gali daryti ką nori. Kas gaudo turistus, kas vėjoja, o kai kas net augina dumblius, kurie pasirodo naudojami kosmetikai. Kaip tik pro tokią vietą mes grįždami praeiname. Masajai, tai žmonės iš žemyninės dalies, čia atvykę gaudyti turistų, pardavinėti suvenyrus, jie būna apsirengę tautiniais rūbais ir įprastai neįleidžiami į viešbučio teritoriją. Bet šį kartą buvo pritaikyta išimtis, nes viešbutyje vyko vestuvės. O vestuvės buvo ypatingos. Papuošimai, vedėjai ir apskritai visa tematika buvo svahili. Tik dalis svečių pasitaikė viešbučio lankytojai, iš kurių žinoma ir mes. Bet viskas atrodė įspūdingai ir labai tikiuosi, jog nesutrukdėm mes šių tuoktuvių, o tik padėjom jas pagražinti.
Mes einam dabar pasivaikščioti pležu. Vietiniai draugiškai nusiteikia, bet labai turi ką pasiūlyti mums parduoti arba netgi veiklos įvairios. Tai bet čia veisim pasigrožėti. Labai ačiū, kad žiūrėjot. Būčiau labai dėkingas, jei prenumeruotumėt mano kanalą, sektumėt mane Instagram paskyroje ir tuo pačiu nepraleisti antros video dalies, kurioje plauksime į delfinų safarį, nardysime prie negyvenamos salos, lankysime gražiausius Zanzibaro pležus ir dar daug, daug visko. Dar kartą ačiū ir čiau. Susimatysim kitame video. Hakuna matata.